Algi, tu at nepagalvoji, jeigu šis galvoji, žinoma, savaitgalį, jaukio šventojoj, apie tai, kad mūsų ministrai atvirai kalba apie tai, kad prieš Lietuvą pradėtas hybridinis karas, kad vykdoma ataka, penktadienį vyriausybė neeiliniam posėdyje paskelbė nepaprastąją padėtį, o toliau Seimas ramiai išsiskirstė atostogauti. Kiek žinau, savaitgalį čia visokiai tenai, žinai, paminklo atidarymai, kiti renginiai. Savaitės pradžioje bus priėmimas valstybės dienos proga, ta prasme, na, tarsi karas, o mes kažkaip gyvenam taip, tarsi karo nėra. Karui valdyti reikalinga vyriausybė. Ja, žiūrėk, Algi. Bet reikia, aš sutinku, reikia įstatymų kažkokių papildomų. Žiūrėk, aš vat, labai daug skaičiau, ką aš nekėjo apie iš tikrųjų šitą Lukašenkos hybridinę ataką prieš Lietuvą, ją taip reikia vadinti, tiek mūsų valdžios vyrai ir moterys, tiek vadinamieji ekspertai. Ir tiek pareigūnai, tie, kurie konkrečiai dirba ant sienos šiuo metu ir susidėrė su visu to srautu, nes na, pasienio vado pavaduotojas labai tiesiai pasakė, kad 160 kelių migrantų per dieną per visą tarnybos istoriją nėra buvę. Tai yra, mes iš tikrųjų, 160 žmonių, tai čia yra vienas didelis Belavijos lėktuvas arba du mažesni. Nu, nes vargiai pilnai užkimšti skrenda, tai Belavija turi pakankamai didelį parką ir Boeingų 737-800 ir šitų... Airbus'o? Ne, jie tie brazilų gamybos Embraeriai. Taip, Embraeris veža nuo 70 iki 100 keleivių, šitas Boeing 737 priklausomai nuo modifikacijos veža nuo 160 kelių iki 189 berods. Nu, at, ir Lukašenka, tai ta viešai kalba mūsų politikai, kurie, aišku, gauna informaciją iš žvalgybos. Ir aš manau, ne vien mūsų žvalgybos, kadangi tai, kas dedasi Baltarusijoje, mes puikiai žinom, jau daug laiko pastoviai stebi Amerikos žvalgybos lėktuvai, tai aš manau, ten ko gero net ir fiziškai mato, kaip skraido šitie Belavijos lėktuvai į Iraką ir Siriją. Ir iš ten veža srautą žmonių, kurie pirmiausia susimoka už tarpininkavimą. Tiek tenai vietoj tiem, kurie organizuoja, tiek reikia manyti ir Lukašenkai sumoka. Šiaip jau kalbos eina, kad kaina yra apie 15 tūkstančių dolerių. Čia spaudoje buvo. Jo. Nu, tie spaudai irgi neiš dangaus paėmė. Ir paskui šitie žmonės ramiai paleidžiami per sieną į Lietuvą. Jie būtent atvedami ir judėk tenai. Nes ir štie, čia palauk, dabar penktadienį ir šeštadienį. Penktadienį, atrodo, irgi. Lukašenka atvirai pasakė, kad po to, kai Europos Sąjunga įvedė jiems sankcijas ir atėmė pinigus, nes anksčiau šiaip jau Europos Sąjunga mokėdavo Lukašenkai duoklę, už tai, kad jisai saugotų Europos Sąjungos išorinę sieną nuo visų šitų atėjūnų. Čia vat, kas nežino iš to fakto, bet buvo taip. Tiesą sakant, ir čia Lukašenka buvo neišimtis, nes lygiai taip pat Europą, aš nežinau, ar per Europos Sąjungos fondus, ar tiesiog iš Italijos, Prancūzijos kišenės mokėdavo amžinacilis į šitam, tikriausiai gerai pragarę vartosi, Libijos diktatoriui Kadafiui, kuris užtikrindavo, kad iš Afrikos, ten tos vadinamosios prancūziškosios Afrikos, į Europą nepraeitų pabėgėliai. Nu, užtikrindavo jisai savom kadafiškom priemonėm, kurios europiečiai dėl savo vaidmeningumo negali sau leisti, tačiau jiems visai nieko prieš būdavo, kai Kadafis tą dalyką darydavo ir niekas neuždavino kvailų klausimų. Be,